Svarbiausia, kad mes esame viena didelė komanda, esame labai vieninga komanda. Aš tikiuosi, kad mes visi kartu bendravome. Pone Skardelį, gal galim į čia kur nors? Politinės partijos, kurios deklaravo ir deklaruoja norą daryti valstybėje pokyčius ir įgyvendinti iš tikrųjų reikalingus pokyčius, ypatingai šitoje situacijoje, kada mes kalbam apie demografinius iššūkius, apie skurdo mažinimą, tai jeigu tai nėra tik tai žodžiai, tai tikrai yra galimybė susitarti ir dirbti kartu. Jeigu tai yra klausimas tik tai postų ir rinkiminių rezultatų, tai iš tiesų tada galbūt tų galimų koalicijos partnerių bus ir mažiau. Keletą tokių debatų, matosi, kad rezultatai, kada jie parodė realybę, na, pasirodo tam tikras veidas kolegų politikų, kurie na, pradeda kalbėti, kad iš tiesų čia neaišku, kas laimėjo rinkimus, neaišku, kokia kryptis bus, kada įsibėgiosite, įsilaksysite ir panašiai. Tai iš tiesų, jeigu mes kalbam apie valstybę ar žmonės, tai reikia ne tik kalbėti, bet ir tai daryti. Aš manau, kad tas požiūrio pakeitimas ir mūsų žmonių tikrai didelis įdirbis davė tokius rezultatus. Dabar yra atsakomybė iš tikrųjų, kad tie darbai, kurie yra suplanuoti, jie būtų įgyvendinti. Čia esminis iššūkis. Mes turime galvoti, kaip apribosim ekonominiam priemonėm elektros pirkimą iš Astravo atominės elektrinės, po to techniškai atriboti šitą elektrinę, nes jinai iš tikrųjų kelia didžiulę grėsmę Lietuvai. Nematau skirtumo kol kas nei tarp konservatorių, nei tarp socialdemokratų. Jie kol kas turi apsvarstyti savo situaciją. Iš tikrųjų, kiek žinau, viena partija rytoj turi valdybos posėdį, kita partija nežinau, kada darys. Tai jie turi apsispręsti, ar jie nori būti valdančiai koalicijai pirmiausiai. Toliau apsispręsti dėl to, kokiems jie pasirengia kompromisams jų programų prasme ir mūsų programos prasme. Kol kas sakoma labai daug abejonių, išsakoma labai daug abejonių mūsų sprendimams, mūsų siūlymams. Saulius Skvernelis ir Ramūnu Karbauskiu turės sudėtingą laiką dabar, bet palikim tai jiem, čia iš tikrųjų nenorėčiau žaisti už savo partijos rėmų, bet jie turės apsispręsti, kaip kokį stilių rinksis, kaip derėsis, kaip kels reikalavimus, dėl to, kad na, mes matėm iš ties du skirtingus žmonės, kurie skirtingai žiūri į Lietuvą, į Lietuvos svarbiausius darbus. Jeigu Saulius Skvernelis labai aiškiai kalbėjo apie tai, kad na, yra tikslai, siekiai, ką mes turime dėl Lietuvos padaryti, kur mes galime galbūt atsitraukti, kur jie gali atsitraukti, kur galbūt ne, bet aš čia matau derybininką, aš matau žmogų, kuris nori pasiekti rezultatą. Na, Ramūnas Karbauskas iš tikrųjų nuo pirmųjų dienų, kai jisai pradėjo skelbti apie savo reikalavimus, na, tai viską, ką darė, tai brėžė raudonas linijas. Tai šiandien yra ta lemtingoji diena, kai mes pamatysime, ar tai buvo rinkimų agitacijos dalis, ar tai iš tikrųjų yra derybinė pozicija? Nu, va, čia tai žinia nauja. Dangi visuomenės išsakytas toks žemas pasitikėjimas mūsų partija, tai ir didžiulis pasitikėjimas išsakytas Valstiečių ir Žaliųjų sąjungai, tai aš tikiuosi, kad mes neturim tokio tvirto mandato, reiškia formuot valdančią daugumą ir formuot koaliciją.
bet nesakom tikriausiai, kad reiškia, mes nesikalbėsim ir būsim kažkodėl užsispyrę. Ar jūs svarstot apie galbūt trauktis iš pirmininko pareigų partijos pirmininko? Aišku, šitą sprendimą aš priimsiu ir painformuosiu vėliau. Žinia, nauja. Thank you.